Žodžiu, miškelis dabar didžiulė, didžiulė ledo arena ir labai, labai daug visokiausių šito unis parodyti, nežinau, matysis varatinklių. Nu, vieną nufilmavau, tai galiu parodyti, o dabar kur einu, kai eini vasarą, tai jų nesimato visiškai. Bet kai eini žiemą, tai kiekvieno varatinklių, tai jų tiek daug iš tikrųjų yra. Nesistebi dėl košių ir privalgydavau tiek daug eidamas. Jo, ir niekur nepribarstyta, tai belenkokia ledo arena čia iš tikrųjų eina, tai žiauri reikia po kojom žiūrėti. O jau koks kalniukas, tai ir čiuožia, arba reikia eiti per, ne per tą kelią, o per... eina, sakai, šitų varatinklių. O per sniegą, tiesiog per žolę. Tai va, tai šiandien... noriu papasakoti tai, ko vakar nepapasakoti, tai vlogą, jau žinau, kaip vlogą pavadinsiu, išgelbėk draugą. Iš principo turiu labai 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 gerą vaikystės draugą, su kuriuo mes kartu augom Biržuose, kaip broliai praktiškai. Kartu labai daug laiko leidom, po to aš išvažiavau į Angliją, tarp kitko, kai siūlas išlindo, reikės išsitraukti. Nežinau, ar matosi. Nesimato turbūt. Kai gavau pasiūlymą važiuoti į Angliją, tai pas jį būtent ir buvau. Pasisėdėjom Lanyžą žaidėm. Tai aš išvažiavau į Angliją, po to po kažkiek laiko jisai atvažiavo pas mus. Nu, nes aš pas draugelį išvažiavau kitą. Tada Anglijoje daug laiko su juo praleidom, po to aš išvažiavau atgal į Lietuvą. Jis taip ir liko Anglijoje. Jisai Anglijoje dabar apie 10 metų turbūt. Apie 10 metų gyvena, bet esmė tame, kad tiesiog užsidarė dėžutėj ir nebejuda į priekį. Ir jis tą žino puikiai, bet nieko padaryti negali. Ir pastoje mes su juo susirašom, susiskambinam, jis man pasipasakoja. Ir galiausiai nusprendėm, kad jam reikia grįžti, nes iš principo nei ten draugų yra, nei šeimos, nei... Nu nieko, šis visiškai vienas kaip pirštas jau tiek metų gyvena. Tai aš jam pasiūliau, kol grįžki į Lietuvą, susirasi čia draugų, susirasi antrą pusę, nes ir tos irgi neturi. O žmogus labai protingas, labai, nu, labai maldės toks žmogus. Tiesiog nesiseka jam Anglijoj. Tai sugalvojom planą huliganą, kad jisai grįž į Lietuvą. Kol jisai grįž, aš jam surasiu, kur gyventi. Reiškia, išnuomosim būstą kažkokį tai. Galvom tarp kambario ir būto, tai nusprendėm, kad geriau vieno kambario būtas negu vienas kambarys. Kambarys, aišku, pigiau būtų, bet na, vis tiek kažkaip norisi dėl savo erdvės. Plius izoliuotis reikės pagal naujus įstatymus 10 dienų, tai kaip ir tą kambarį negalima imtis kitai žmonėm. Tu tikriausiai, aš nežinau, šitos įstatymus labai nesigilinau, bet man atrodo, kad tiesiog reikia jam vienam būti. Tai vat, galėsi tą būtelį nuvažiuoti. Ir ten tiesiog izoliuotis 10 dienų, po to sutvarkysim visus likusius dalykus. Tai teisės pasikeisti lietuviškas, tada pas daktarą užsirašyti, tada banko kortelę išsiimti. Nu, žodžiu, daug pasirašymo darbų, kad galėtų pradėti ieškotis darbo. Nu, tos visus darbos padarius, tada pradėsim jam darbą, nu, padėsim jam darbą surasti kažką tais ir viskas. Ir žmogus labai nori programuotis, iš tikrųjų buvo labai užsivežęs vienu metu, bet metė, nes tiesiog vienam yra sunku, kai neturi su ko paskalbėti, pas ką paklausti ir panašiai. O kai aš esu Lietuvoje, Anglijoje, vis tiek ne tas pas, kai jis man parašo ten su kažkokiu klaustuku. Tai sakė, kad būnant Lietuvoje, susitiksim, paprogramuosim kartu kažką, tai visiškai kitai bus ir žmogus galbūt netgi gaus tą savo įsvajotą programuotojo darbą. Tai, o jis pakankamai protingas yra tikrai. Įsitikinau jau ir appsas tokius kūrė, kad wow, maždaug net man ten buvo per sudėtinga. Tai va, tai aš manau tikrai, kad jam labai gerai pasiseks, tai jam labai didžiuliai pokyčiai, nes iš principo verčia visiškai naują baltą lapą, pradės visiškai viską nuo nulio, reiškia, atvažiuoja nieko čia neturėdamas. Nu, mane kaip draugą. Aš jį užvesiu ant kelio, aš jam padėsiu, aišku, po visoje pradžioje, aš tos nesudalyvausiu visame tame jo gyvenimo pokytyje, nes 10 metų nebuvo Lietuvoje, tai... Nu, vis tiek bus, ta prasme, bus ką jam veikti, bus jam kur pasitemti, bus naujų dalykų.
nostalgijos ir visą kitą, žodžiu, nu, žodžiu, bus reikalų. Tai vat, kiek galėsiu, tiek jam padėsiu įsivažiuoti į gyvenimą Lietuvoje. Ir galiausiai gal ir kokių projektų pakursim kartu, nes labai daug panašaus mąstymo esam, panašių hobių turim, tai jo, tai ne, ir man bus toks savotiškai spyrėsi subinę kažką dar daryti. Nu, aišku, aš jau čia prisigalvojęs, jau turiu ką daryti, bet galbūt tavęs neatsirado žmogui su tais pačiais pomėgiais, gal ir išplėsim kažką ar kažką naujo sugalvos. Nu, žodžiu, atsiras didesnis galimybės, didesnis noras gal panašiai tiek iš jo pusės, tiek iš mano. Tai va, tai šiandien varysiu pirmą būtą apžiūrėti. Fabijoniškėse, toks gan neblogas atrodo, visai fainas. Tai pasižiūrėsim kaip ten ką, jeigu ką, išnuomosiu ir viskas, ir tada jisai perka bilietus, skrenda į Lietuvą. Izoliuojasi ir nu, po to visi kiti dalykai, tai kol dar vloginu viską matysite, bent jau nuotrupas kažkokias įmėsiu, kaip man sekasi padėti jam adaptuotis prie Lietuvos. Šiandien irgi gal pafilmuosiu, kažkiek paklausiu šeimininkas, ar galima. Pasakysiu, kad filmuoju Janu, iš principo taip ir bus. Tai jisai šitą vlogą galės pasižiūrėti ir pamatys, kaip tas būtas atrodo. Ir viskas, ir jeigu viskas ok, pradedam, startuojam. Tik tai tas, aišku, 10 dienų izoliacijos Lievai, nes dabar iš principo per visas šventės turės izoliuotis, aš kaip sunku, nes dabar kokia 13 yra. Vis tiek, kol sutvarkysim, kol gaus bilietą, tai kokią savaitę praeis dar. Tai atskiris kokią 18-19 taip grubiai, tai jo, tai visas šventės bus užsidaręs. Nu, šūdas dėl šito dalyko, nu, bet vis tiek, ta prasme, kaip bebūtų, viską galima internetu, ta prasme, ir maistas, ir ko tik reikia, viską internetu galima supirkti, jeigu reikės kažko ten iš baldo ar panašiai, irgi internetu, iš principo viską galima internetu, o jeigu kažką surastumėm, ko negalima internetu, tai jau aš tada parūpinsiu, čia ne problema, ta prasme, čia easy bus. Tai vat, early pradėsiu nuoją, galima sakyti, nuoją gyvenimą visiškai, nuo nulio, ir aš žinau, kad pasiseks, ir aš žinau, kad viskas bus gerai, nes čia yra tavo draugai, čia viskas yra lietuviškai, čia yra tavo gimtoji šalis, taip kad pradžia gal ir bus sunki, bet įsivažiavosi, viskas susitvarkys ir viskas bus ok. Bus daug geriau negu to UK, užsidarius vienam tiek laiko sėdėti. Tai vat, to labiau ir darbų dabar yra pilna, ieško belenkiek tų darbuotojų, tai čia irgi nebus problemos. Tiesiog reikės susitvarkyti su banku, kad būtų kur algą pervest. Nu ir žinuo sveikatą, kad galėtum dirbti, ta prasme, kad nu, būtum užsiregistravęs tipo pas gydytoją ar kažkas tokio. Tas sveikatos draudimas, kad atsirastų. Nu bet čia viskas easy, aš manau, kad čia viską mėnesio laikotarpį galima bus sutvarkyti. Ir viskas. Ir startuosim, parodysiu jums jį, kai atvažiuos. Supažinysiu, žiauri maldės bičelis. Jo. Kitas dalykas, šiandien vaiką išvežiau į darželį. Šiandien jau palieka miegoti jį. Tai nežinau, kaip seksis, nes dabar pagal idėją jau 8 minutės, kaip turėjau būt nuvažiavęs ir paėmęs jį. Nes, nu, paskutiniu metu ir buvo toks tiklas, kad pareikti iki pietų miego, tada atvažiuoju, paimu, grįžtam namo ir tada iš namų baigiu darbus. Bet šiandien ir to ir poryt bandysim jį palikti miegoti pietų ir po pietų miego iškart paimsiu. Tai pasiimu laisvas, tai iš principo šiandien ir to ir poryt dirbu iki 2:30 tik tais. Tada varau vaiką pasiimti iš darželio ir viskas yra laisva diena likusi. O šiandien vėlgi, kaip ir minėjau, varysiu tą būtą apžiūrėti, jeigu viskas ok, paimsim tą būtą. Ir viskas, ir tada pradėm judėti į priekį. Kas liečia mane ir dabartinį mano darbą, tai dar nieko nekalbėsiu, nes dar su direktoriai nešnekėjau. Tai žiūrėsim, kaip čia bus, bet aš jau nujaučiu, kurią pusę viskas linksta, bet viskas gerai, ta prasme. Aš esu susitaikęs su bet kokiu sprendimu. Ir nei čia pykčių, nei čia kažkokių nuoskaudų, nieko nebus, viskas bus gerai. Tai va, o šiaip šiandien žiauriai drėgna, ta drėgmė tokia šalta, labai šalta, per kaulus eina. Vaikas buvo laukę, sakė su darželiu, tai tas nelabai man patiko. Galėjo šiandien dar neįti, nes, nu, žiauriai šalta.
turbūt iš mano raudonos nosis matosi. Nu ir viskas, ir tokios to kelias. Pasimėjau vaiką, giržau namo, pasidarau tos kavytės ir principe už 40 minučių vėl išjudu apžiūrėti to būsto. Sušnikėjom, viskas susitarėm, tai pasižiūrėsim, kas ten per vieną kambarį būdelis. Jeigu ok, tai turbūt paimsim, tik tais blogiausiai, kad šiandien man pervedė pinigus serlis, bet į banką kristi rytoj, o šiandien varau apžiūrėti. Tai tikiuosi išėjai sutarti su būtų savininkė, kad ta prasme, nu, pinigėlius rytoj pervedam. Sutartį viską pasirišim šiandien, pinigėlius rytoj pervesim ir viskas. Šiandien raktus tikiuosi jau gauti, kad nebereiktų važinėti antrą kartą. Erlis sakė, jau bilietas nusipirko ir Lietuvoj bus jau pirmadienį, reiškia lygiai už savaitės. Lygiai už savaitės grįžta į Lietuvą, aš jį pasimsiu, nuvešiu jo chatą, paliksiu tenai. Nes iš tikrųjų nežinau, kelintą valandą dar mane parašysai, tai kaip aš suprantu, jeigu tai bus darbo dienos bėgė, tai aš įsiprašysiu iš darbo. Nuvažiuosiu jį paimsiu, nuvešiu jo chatą, ten paliksiu, o po darbo užsuksiu šiaip pašnekėti. O jeigu tai bus po darbo, tai tiesiog nuvažiuosim, kokios kavos pakeliui pasimsim ir pačilinsim. Tiesiog. Reikės dar užsukti maisto, kol su manim būsim, nes vis tiek per barborą kokią užsakinės ar panašiai, tai jis negalės patekti į parduotuvę. O be maisto gyventi 3 dienas ar kiek, kol barborą atvažiuos, ne variantas. Jo, tai reikės būtinai pardė užsukti važiuojant, nu, vežant į namo. O jei kalbant apie kavą, tai šiandien Mianmaras. Mianmaras, 4 iš 5 stiprumas, tas iš tikrųjų 4 iš 5, man atrodo, vienas geriausių pasirinkimų ir yra. Ir aš dabar pažiūrėjau, kad nuotraukytė yra šiokia tokia, kas žiūrėjom kiekvienas buvo ar ne, nekreipiu dėmesio. Saulė ir daug sniego, reiks pažiūrėti rytoj, kokia nuotrauka bus tokia pat, ar kiekvieną dieną vis kita. Taigi, 13 dienelė. Tvariau vietą, laukiu dabar tos moters, kai visada tvariau per anksty, bet pas mane toks jau yra būdas gyvenimo, kad aš geriau atvažiuosiu, palauksiu pusvalandį, negu vėlausiu 10 minučių. Tai taip ir yra, atvažiavau pusvalandžio anksčiau. Stoviu, laukiu, o dar turim 15 minučių kažkur, 13 minučių turim. Tada paskambysiu, paklausiu, ar atvažiavus ar ne, bandysime eiti pasižiūrėti. Pamiršau kamerą pasiimti blamba. Su telefonu irgi neišės pafilmuot būtų, nes Erliui skambinsiu per Messengerį ir aprodysiu jam būtų gyvai, ta prasme, gan viskas tinka. Pinigų aš dar šiandien negavau, gausiu tik rytoj, tai iš savo sąskaitos kokį pydysą paliksiu, kaip užstatą, kad tikrai imsim, kad niekam daugiau neberodytų. Ir viskas, tada sutarsim, kada tą sutartį pasirašom, ar su manim pasirašom, nes aš tausia Erlis man atsiuntų savo dokumento kopiją. Ar palauks, kol jisai pats grįž pasirašys, nu čia galim pati su juo susitas, nežinau. Ir tada rytoj, greičiausiai ar kažkurią dieną, perleisiu visus likusius pinigus jai, tai reiškia už šį mėnesį ir už depozitas už kitą mėnesį, ir pasimsiu raktus, nes kai Erlis grįž, aš jau noriu turėti raktus ir kad galėčiau jį tiesiai čia atvežti, tai va. Tokios tokelės kol kas, laukiam moteris, skambinsim už 12 minučių. Ir eisim apžiūrėti. Nu, po to papasakosiu, aišku, kaip ten tas būtas. Gal net netiks kažkas, nepatiks, gal atsisakysim, gal kito važiuosim iš ko. Nu, žodžiu, nežinau, žiūrėsim. Tai va, tai kol kas dar sėdžiu mašiną ir laukiu. Nu, ką, apžiūrėjom būstą. Visai fainas, iš tikrųjų, nuomininkė žiūri irgi faina moteriškė. Būtas fainas, toks erdvus, didelis, daug didesnis negu tame, kur aš gyvenau. Tai iš principo nice vietą radom tikrai. Ir šiaip vieta faina tokia. Taip, tai rytoj, jeigu gaunu pinigėlius iki ryto, tai per pietus nulėksiu, paimsiu raktų, atiduosiu pinigus ir pasimsiu raktus būtų. Jeigu gausiu po pietų, tai tada vėl vakarą reikės varyti. Nu, nesvarbu. Ir Erlis turi jau bilietą. Nusipirko bilietą, tai Lietuvoje nusileidžia po 10 truputį. Tai bus vakaras, gal ir gerai, nes nebus jokių kamščių. Lengvai nuvažiuosiu ten, lengvai iš ten parvažiuosim į jo chatą. Nu, žodžiu, bus fun, gal kokios kavytės dar pasimsim pakeliui, kol pašnekėt kol ką. Nu, žodžiu, bus fun, jo. Tai rytoj pilnai pabaigiam su būtų. Dar, va, rytoj, kadangi su būtų pilnai pabaigsim, pas man raktai bus, tai galėsiu tada ir pafilmuot, parodyti, kas per būtas. Tada kitas dalykas, bilietas jau yra.
užsisakė jisai busiuką, kur veš savo daiktus, nes nu, jis ten turi kėdę, kurio nori parsivežti, nes už tą kėdę 400 svarų mokėjo. Ten dar kažkas, nu, kompas ir taip toliau, taip toliau, tai žodžiu, tą irgi susitvarkė. Tai iš principo viskas yra supirkta, viskas yra užsakyta, belieka tik tais laukti 20 dienos, nes 20 dieną jisai jau Lietuvoje nusileidžia, aš jį paimu ir žodžiu, viskas. Erlis pradeda naują gyvenimą, nu, vers naują popieriaus lapą. Ir aš žinau, kad viskas bus gerai, viskas susitvarkys. Ir finaliai jisai sakys, kad kokio velnio aš negrįžau anksčiau. Faktas, kad tai bus. Tuo labiau ir aš čia būsiu, ir su Hebraus atsiras daugiau panašiai, nes jis ten vienas. Jam, nu, žiūrėjau, aš įsidoju, kaip sunku vienam būti. Tai vat, žiūrėjau, viskas pasikeis į gerąją pusę kvadrilijoną kartų. O aš dabar judu namų čia. Šiandien reikia žaisliuką dar pagaminti, jau pusė 8 blin, o dar reikia žaisliuką pagaminti į darželį vaikui, nes tam nežinau, kas jo anegutės gal kabins ar panašiai. Ir tada ką, sumontuot vlogelį, eiti miegoti, rytoj vėl dirbu iki pusė 3, nes vaikas dar adaptuojasi prie miego, bet panašu, kad jam labai puikiai sekėsi miegoti darželį, išsimiegojo, užmygo iš karto, miegojo tiek, kiek reikia, nu žodžiu. Viskas gerai ir viskas eina tik gerin.